podiumo? Tai čia nėra kalbų. Jeigu bus kadrai kaip laimiu. Bet tada pasikėlė kapotas ir atsirado 3. Tai va, užėmėm 3 vietą kol kas, eisim dabar ant podiumo pasifilmuoti. Čia va, su taurė važiuojam. Nocturnals represent. Lietuvos drifto čempionato pirmas etapas ėmė Pro lygą, Kaunas Kačerginė. Atvažiavom, treniruojamės, spėjom jau ir sulūžo tiltelio varžtai, nukrito, nulaužė duslintuvą. Gerai, kad yra tokia kaip IRT komanda, kuri paskolino viską, susivirinom, uždėjom tiltelį, susisukam visas išlūžusias dalis ir važiuojam treniruotis toliau. Dar liko porą treniruočių važiavimų ir kvalifikacija šiandien penktadienis kvalifikacija ir rytoj sporiniai, jeigu praeinam kvalifikaciją. Kol kas gavau 2 važiavimus iki sulūžimo, sekėsi labai gerai. GoPro turiu viduj, pafilmuosiu iš vidaus, pažiūrėsim kaip atrodo iš vidaus. O dabar atrodo viskas susitvarkėm ir galima tęsti treniruoti. Pravažiavom, sekėsi puikiai, vos nepamečiau kapoto ir pamečiau vieną bumperį galinį tik. Visą kitą laiko super, po to kai suvirinom ir susisukom. Na realiai, blemba, turėčiau praeiti kvalifikaciją. Ir viskas, ir tada rytoj poriniai, o ten jau bus lengva iki top 3, tai nematau problemų. Einam pažiūrėsim kaip bumperis. Ogi jo nėra. Vandens? Nu, ruošiamės kvalifikaciniam važiavimui. Ką Rimvydai darysi, kiek barų pūsi, kas čia bus? Pasirinkau kvalifikacijai 16 kiniečius. Nu, iš viso atsivežiau 16 kiniečius, 17 kiniečius ir 17 vestleikus. 17 vestleikai lietui, nes be lietaus nelabai ištempė mano variklio. O čia 16 su 4,5 baro, 17 pripūsta 5,5 baro. Jau išbandyta prieš 2 savaitės šitoje pačioje trasoje, šitoje pačioje treniruotėje. Tai jau žinau, su kiek oro važiuoti. Tai realiai kvalifikacija, kad mašina labiau slystų, važiuoju su 16, o rytoj porinis treniruojasi su 17 ir važiuoju su 17. Kaip jautiesi, galvoji, kad lipsim ant podiumo? Tai čia nėra kalbų, jeigu mašina nesuges, tai kalbų. Sutvarkysim, drifteris mechanikas kartu. Šliūšniuose, ieškau mechanikų. Jeigu turim kokių mechanikų, prašom parašykit po video komentarą, būtinai priimsim į komandą. Puikiai, faktiškai vienintelis buvo vėlgas trasą 11Z, tai čia tai galima matyti, iniciacija yra gata, bet kalboje persiškas, labai mažas, lyginis krykos priekininko balsišorė, lekcijos skaičių prie savo pavardės ir
dar atsilikalaus. Čia mes turim Rimvydą Narauską, vienas iš favoritų Danielų. Labai vienas Viktorija, Mazas Vytautas, Gulė dainuoja paskutinių klinikų. Labas rytas, antra diena. Labas rytas. Poriniai važiavimai, važiuojam pasitreniruot valandėlę, dedam 17 kinukus ir viskas. Tuoj bus kadrai, kaip laimiu. Sakiau, kad sulūš. Pradžioj buvo vienas kamutas, bet tada pasikėlė kapotas ir atsirado 3. Kuo toliau, tuo gražiau. Tai va, užėmėm 3 vietą kol kas, eisim dabar ant podiumo pasifilmuoti. Eisim ant podiumo. Ne, viskas afigienai, viskas labai gerai, apart to, kad kapotas keliasi ir jau kelis kartus kamučius nutraukė, atsisega kapotas. Kaip jau būtų juokinga, čia didžiausia problema kol kas. Nu ir padangų, kad turim tik tai 17.1 komplektą. Westlake'ų nevelė 17.5, 16 nesinori dėti, porinį reikia nors kažkiek greitesniam būti. 17 ratai, sailūnai su 5 barais, jo. Tai ką darysim, kad kapotas nesikeltų? Melsim, greičiausiai melsim.
šios dienos pergalė ir laimėjimus. Sveikinimai jiems. Puikus, solidus pasirodymas. Tai va, iš tiesų labai nustebęs. Nesitikėjau, kad bus pirma vieta. Laukiam antros vietos, jau norėjau eiti į antrą vietą ir draugas sako, neik, viskas bus gerai. Bliam, ir daug žmonių palaikė, iš tiesų daug kas sakė, bet galvojau draugiškai sakė, kad būsiu pirmas. Bet, tikrai, daug kas sakė, kad ir būsiu antras, žodžiu. Pasimetęs. Su 1.17 komplektu šiandien pasitreniravau kiniečių su Eilūnu. 225, Kem 5, 17, 5 barai. Visą dieną atlaikė. Treniruotės pravažiavau ir dar iki podiumo daužiau ir dar iki pirmos vietos. Vapšė, va, su taurė važiuojam. Afigėlinam. Nieko nėra geriau turbūt. Bet kurioje aikštelėje laimėti nėra tiek džiaugsmo, kaip kad Uphilė, nes čia yra visai kitas reikalas. Aišku, laimėsim dar ir aikštelėje. Ačiū tiem, kas palaikė.